Jau antras kartas, kada Europos kultūros ministrai yra pakviečiami pasaulio ekonomikos forumo išvakarėse dalyvauti tokiam Baukultūr formate. Tai yra Šveicarijos iniciatyva. Tai yra toks formatas, kuriame ministrai kultūros iš Europos šalių diskutuoja, jeigu taip paprastai kalbant apie pasaulį ir kaip jį padaryti geresnė vieta gyventi. Arba kitaip tariant, apie viską, kas mūsų supa, apie aplinką, apie pastatus, įvairius kitus dalykus, paveldą ir panašiai. Bet pirmiausia, akcentuojant du dalykus – kokybę ir tarpsritinį ar tarpsektorinį bendradarbiavimą. Nes iš tikrųjų yra daug kalbėjimo apie tai, kad tarkim, kokios nors viešosios erdvės sutvarkymas ar renovacija tai yra tik tai pusė problemų sprendimo. Kita pusė priklauso labai nuo to, kaip mes matom įvairių socialinių grupių integracijoje, kokius ta vieta turi įvairius kontekstus, kurie tu dar galėtų sustiprinti, kaip tom Baukultūr savokom kalbant, tokį vietos jausmą ir panašiai. Tai kitaip tariant, fiziniai objektai, bet atitinkamų ryšių, sąveikų, jie yra tik objektai. O žiūrint į visuomenę, į jos jauseną, į kokybišką gyvenimą, yra svarbu matyti kur kas plačiau. Ir kadangi man yra tekę dalyvauti ir UNESCO Mondio kulto formate Meksikoje, arba tarkim diskutuoti apie ne tik Baukultūr temomis, bet ir apie naujo europinio Bauhauso temomis, man yra labai aišku, kad dabar mes daug kalbam apie tvarumą, klimato kaitą, o žiūrint kokius 5-10 metų į priekį, iš esmės yra labai aišku, kad tiem dalykam labai trūksta turinio ir tokių klijų tarpusavį. Ir čia ateina jau būtent kultūros reikšmė, kaip visus dalykus sukabinti į vieną ir tiesiog be galo yra svarbu labai užtikrinti santykius tarp valdžios, privataus sektoriaus, nevyriausybinių organizacijų, architektų, nekilnojamo turto vystytojų, verslo, įvairiausių kitų organizacijų, žodžiu, tam, kad tas dialogas vyktų ir tą savo aplinką mes kurtume tokią, kurioje tiesiog būtų geriau gyventi. Ir natūralu, kad kalbant apie tą kokybiškesnį ir geresnį aplinką, labai aiškiai klausimą kelia būtent Ukrainos karas ir visas tas kontekstas, kuris yra labai arti mūsų. Ir iš esmės, ar mes galim kalbėti apie pasaulį kaip geresnį vietą gyventi, kai mūsų broliai ukrainiečiai savo krauju kovoja už mūsų laisvę ir Lietuva čia ėmėsi lyderystės ir būtent tam Baukultūr formate prieš pasaulio ekonomikos forumą subūrė 29 šalis, kurios drauge pasirašė rezoliucija, man buvo patikėta pirmininkauti ir pačiam posėdžiui, kada ta rezoliucija buvo tvirtinama. Ir tos rezoliucijos tikslai yra iš esmės keli. Tai pirmas, dar kartą užtvirtinti solidarumą su Ukraina. Tai atrodytų yra savaime mums suprantama, bet patikėkit, kita šalis iš naujo vis reikia tarkim įtikinti, kodėl to solidarumo išreiškimo jo vis dar reikia. Ir kitas dalykas yra be toliau tiesiamos pagalbos Ukrainai suvokti irgi labai paprastą dalyką, kad vis daugiau atsiranda iniciatyvų, kalbant apie Ukrainos atstatymą. Ir jis gali irgi pasibaigus karui įvykti labai greitai, neatsižvelgiant tarkim irgi į kaip kokybiškai gyvens visuomenė, tarkim, kokį nors atstatyti tiltą ar kitą objektą, vien tik tai irgi yra, nėra sprendimas. Reikia irgi vadovautis tais Baukultūr principais, būti jautresniem aplinkai ir buvo daug kalbėjimo, kad būtent Ukrainos atstatymas irgi būtų gera laboratorija ir bandymo aikštelė viską tą atlikti būtent vadovaujantis Baukultūr principais. Ir galų gale, vėlgi, koordinavimas visos pagalbos ir supratimas, kad mums labai reikia kalbėti ne tai, kaip mes įsivaizduojam, kaip Ukrainai padėti, bet labai girdėti ir įtraukti pačius ukrainiečius į procesą. Mes kartais tą dalyką pamirštam. O pabaigai, ką galiu dar pasakyti, kad mes nevažiavome į pasaulio ekonomikos forumą ir į kultūros ministrų Baukultūr konferenciją
tiesiog, na, išklausyti kažkokių įdomių pranešimų, suvokti ateities tendencijas. Mes ir patys turėjom ką pristatyti, tikrai labai tema buvo kalbėjimas ir apie Kauno Europos kultūros sostinį ir visą projektą, kuris iš esmės irgi ieškojo įvairių rūšių santykiuose tarp paveldo, bendruomenės, miesto vystimosi, kas irgi labai yra svarbu, kalbant apie Baukultūr. Ir kitas dalykas, tai yra Kauno centrinis paštas, būtent paveldo objektas, nes Baukultūr labai irgi akcentuoja, kad reikia labai ekonomiškai pasverti, kiek reikia vystyti naujų objektų, kiek regeneruoti, tarkim, jau esančius, ypač paveldo objektus. Tai būtent Kauno centrinis paštas atiteko kultūros ministerijai ir pamažu, na, iš Europos Sąjungos lėšų vyks šito pastato tvarkyba ir jame įsikurs architektūros institutas, kuriame ir bus koncentruojamos ir plėtojamos tokios temos, kaip būtent aukštos kokybės Baukultūr, naujasis Europos Bauhausas ir galų gale tas pats, na, žaliasis susitarimas. Tai aš manau, kad Lietuva ne tik gali dalyvauti tokiuose, na, formatuose, kurie pirmiausia kalba apie ateitį, bet ir gana sėkmingai pasakoti ir savo pavyzdžius.